Toliau pradės amžinai įrašinėjom žodžius. O kur tu nutraukti įrašą? Lepiš, aš įspėjau visiškai nutraukti. Nu, aš jau grupanu. Neužsėdami? Jaunius užprotestavimas šeši žodžiai yra per dalyk vienas susiję, todėl jam būtų per dalyk lengviau užduotis pareikoti, kodėl aš to žodžius. Jo, tu tokia, Evaldas, tipo, Evaldas paėmė surašė penkis žodžius, ten, tipo, net merginos vardos, ten, ble, širdis, ten, ble, šlaunys, ten, ekstazė, laimė. Tai, ble, čia yra jo mąstymas susiję, čia yra absoliuti loginė, aiškus, apie kaip jis supranta santykius ir merginas, atrodo, kad jis, tipo, gal jis bando pavadinti sinikai patreliai, jis yra iš esmės su merginomis labai sužlugęs. Jam labai rūpinti per santykius, teisingai, Donatai? Tikrai taip. Nu, tai va, tai va, dabar jisai rašo. Rašai, pažiūrėkis, nieko, jiems kitų nesusičiūrėjau. Bandau sudėtingą parašyti, nieko jiems sudėtingą. Bet ne, aš šaunį galvą. Mes šaunį. Kas čia sudėtinga? Visiškai lengva. Taip paprasta. Ūkininko mąstymas, bet čia. Bet keistios. Tik ble, lyta, žalai, meilė, burbulas, vaikas. Apsiūkė, tada. Nu gerai, kokie tie penki žodžiai, jaunam? Jo, penki žodžiai. Džinsai, telefonas, pirkti bakus, įsti protą, traktus. Geriau, iškiausiu. Geriau, jis taip susiję, jo. Aš džinsus susidėjęs, dovanas toksainuoja. Man rankoje kasekas, matau daugiau veidų. Kai telefonas skamba, aš jo nebegirdžiu. Štai F, kad dabar rašo, nerandantis raidžių. Da pizdu, viskam nahui, kam protą man pisi. Kodėl tu prieš mane geriau pračekinki pisi? Gal rašo kokios mergos, kurios dabar nučiauto, kurios dabar varyto. Ir nieko nebebūtų, o traktorius tai mano, geriau už troleibusą, jau mažulė dva prie vairo, sakyk ar mano busi, realiai aš blefuoju, realiai vaidinu, ir štai dabar prie žodžių, susijusiu einu, jis nori Evelinos. Kurio šipna gera, jis nori ją paliesti, bučiuoti dachuja. Jo šlaunys duoda laimę, jei jis per daug negalvoja, tiesiog numana viską, ir jam toj pasistoja. Gerai, tai nieko tokio, dabar gali varyti, kiekvieną keistą norą, išpildyti ir valdyti. Mergas, kurios tos fainos ir duodasi gerai, kuriom nereikia batų, oi traktorių vikšrai. Dabar tave sulaužys, į gabalus taškys, nereikia čia galvoti, jei viskas zajabys. Jei mes dabar išgėrę, tai viskas bus okei, šį rytą atsikėlę, mažulių duok davai. Donatas šito prašė, ir jis dabar pankuos, jis pats taip užsirovė, nusirovęs pakartos. Žodžius, kuriuos sutelkęs, išeičiau į tave, jei gabalas jau baigęs, dabar yra chuinė.